Nežinau kaip jum, bet mes dažnai susitarėm, kad sunku gauti skanios, neguminės šalto rūkymo šoninės. Tad padarom taip. Einam, parodysiu, kaip pasiruošiau mėsą. Ir viskas bus aiškiau. Dar vieną. O mėsai susūdyti mums reikės 30 g rupios druskos, pusę šaukštelio rudojo cukraus, pusę šaukštelio grūstų pipirų mišinio, 3 traiškytų lauro lapų, 4 traiškytų česnako skiltelių. Šitos proporcijos 1 kg šonės. Viską gerai išmaišom, įtrinam mėsą iš visų pusių, dedami uždengiamą indą ir laikom apie 2 savaitės šaltai. Kiekvieną dieną apvertsdami aukštyn kojom arba pilvu žemyn. Jūs negalvokit, kad aš iškart iš sūrimo išėmiau šonę. Prieš 2 savaitės 3 gabaliukus susūdžiau, pavartydavau kasdieną ir dabar dėl tam tikrų priežasčių šaltų nusiploviau kambarį, susivėriau kablius ir dėsim į rūkyklą. Pagal planą šoninę turėjau kokias 2 dienas džiovinti, tačiau mes turime visiškai automatinę rūkyklą su džiovinimo funkcija. Tai ką man beliko padaryti, šoninę nuvaliau su popierium ir dėsiu į rūkyklą kokiam pusvalandžiui apdžiūti ir tada paleisim dūmą. Einam parodysiu. Taigi su šia rūkykla visiškai viskas paprasta. Dabar rodo -7. Man reikia 20. Nusistatau, kad 20 laipsnių padarytų. Ventiliatorių aišku jungu. Temperatūra pasiekė 20 laipsnių, palieku dar kokiam pusvalandžiui rūkyklą įšilti ir kabinsim šoninę. Kągi, pribrendo laikas kabinti šoninę, kad jinai apdžiūtų. Sukabinam visus gabalus. Ventiliatorius sukasiu, sklendės atidarytos ir, kaip priminėjau, kokį pusvalandį padžiovinsiu, nes taip reikia. Praėjo pusvalandis, išaušo dūmo metas. Kaip tai padaryti, aš jums esu rodęs, bet pažiūrėkim dar kartą. Ką jūs galvojat? Viskas labai paprastai. Pripilu pjuvenų, paleidžiu ventiliatorių ir, aišku, per šitas skylutes uždegu pjuvenas. Aš darau taip. Pradžioj smarkiai paleidžiu ventiliatorių, kuris pučia dūmą. Ir kai jau įsidega normaliai pjuvenos, sumažinu ant minimalaus greičio. Dūmelis rūksta. Mano planas toks. Kokias 6 valandas tiek, kiek rūks pjuvenos, rūkysiu šoninę. Tada per naktį pakabinsiu dūmų išsivaikščioti ir pakartosiu tą patį dar kartą. Jeigu reiks, gal ir 3 kartą. Kągi, žinokit, dūmas rūko vakar apie 7 valandas. Tai pavakarieniavau filmą, pažiūrėjau knygą, paskaičiau prieš miegą. Ir tada tik šoninį išsiėmiau. Šoninį įgavo tokią švelnę spalvą. Dedu šią atgal į rūkyklą. Tai dar laukia 7 valandų maratonas rūkymo. Ir tada žiūrėsiu pagal situaciją, galbūt ir užteks 14 valandų dūmo. Vakar vėl užsivėlinau su rūkymu, paskui iš Šeduikytės koncertą nuvarėm, žiauriai geras. Einam parodysiu, kas man gavosi. Gavosi va toks va grožis. Rūkėsi iš viso apie 15 valandų, tai nusprendžiau, kad užteks. O ar užteko tiek valandų rūkyt, matysiu turbūt prapjovęs, tai kokią savaitę reiks laukti. Turbūt sunkiausia dalis šitą laukia. Tai likit prisijungę prie mėsingo dūmo. Laikas gi mum šoninę ragaut. Einam, prapjausim. A, ne? Eik, tu nesiruošiš čia nieko valyt. Kokia užkanda, toks ir oras. Arba atvirkščiai. Nu ką, žiūrim, kas čia mum gavosi. Ot gerai padžiūvo. O. Taip. Gražu. Kvepia tikrų kaimų kvepia. Nu ką, paragaujam.
Tirpsta burnoj. Nežinau kaip jum, bet mes dažnai susitarėm, kad sunku gauti skanios, neguminės šalto rūkymo šoninės. O čia, jeigu pilną rūkyklą užkraunat, 6 eurai su centais kilogramas gaunasi savikaina. Skani, sakau, tirpsta burnoj. Draugai, tikrai rekomenduoju. Žiemą pats tas. O čia jeigu kam ko trūksta, tai jau skonio reikalas. Rašykit pastabas, pasiūlymus, komentuokit, gal jūs kažkaip kitaip mėsą sūdot, paspauskit patinka, o jeigu dar pasidalinsit, gal net paragaut duosiu. Iki.